banger. Sveiki, su jumis sveikinasi Ryčka, čia yra RR Studija ir čia mano nauja laidelė Pasigamink Pats. Šiandien gaminsime dar vieną naują receptą. Šis receptas bus labai paprastas ir labai greit pagaminamas. O dėl ko aš pasirinkau šitą receptą? Nu, manau, dėl to, kad senai bevalgiau, o kitas dalykas, kad reikia parodyti naują receptą jums, žiūrovai. Kas per receptas bus, ogi dar nutilėsiu, nes prieš tai noriu pasakyti, kad vakar buvau Litexpo parodoj. Ten, kur pristatinėjo universitetus, žiauriai patiko, ten daug ką nuveikiau, prisirinkau tušinukų, pieštukų, saldainių, lankstinukų, taipogi pabazarinau su universiteto atstovais ir netikėtai atsisukęs į vieną pusę pamačiau sumuštinių reidą, wow, net nustebau, o jeigu jūs dar net nežino, tai čia yra YouTube'ės kanale sumuštinių klubas, kai vienas vyrukas vaikšto po įvairias įstaigas, kur pardavinės sumuštinius, jos nusiperka, paragauja ir įvertina. Tai iškart į galvą šovė mintis, o kodėlgi nenusifotkinus? Tai nubėgau pas jį ir paprašiau, kad nusifotkintų, jis net nustebo. Turbūt net nesitikėjo, kad kažkas gali prieiti prie jo ir paprašyti nusifotkinti. O paskui tai važiavau į Vilnių patį, centrą, ir ten vaikščiau. Kitas dalykas, neseniai išėjo filmukas pavadinimu Čempionas. Tai yra filmukas apie narkotikus, apie narkotikų žalą, apie jaunimo gyvenimą. Kodėl aš jį reklamuoju? Dėl to, kad aš jame truputį prisidėjau. Buvau vaizdo operatoriaus asistentas. Taip pat teko ir suvaidinti man ten šiokią tokią senelę. Todėl būtinai turit pažiūrėti ir pamatyti tą filmuką. Jis trunka apie 27 minutės. Kiek žadėjom, tai turėjo būti filmukas mokykloms, bet kažkokiais aspektais tai nesigavo, tai palikom YouTube'e. Tai būtinai pažiūrėkit ir įvertinkit. Manau, nenusivilsit ir gal kažko išmoksit. Tai jeigu susidomėjate, čia bus kažkur dabar įdėta nuoroda, tai būtinai paspauskite ją. O dabar grįžtam prie laidelės, nes reikia mums pavalgyti, nes labai užšalkau. Pavalgyti neturiu ko. Tai teks ir pačiam pasigaminti. Tad sakau, kad šitas receptas bus bulviniai blinai. Jūs jau turbūt žinojate, tik man nieko nesakėte, o aš jums nesakiau. Tad galim pradėti gaminti. Šitam patiekalui reikės šitų produktų. Pagrindinai mums reikės bulvių, pipirų, druskos, kiaušinio ir padažui grietinės. Pirmiausia, laukia nuobodus darbas, nusiskusti bulves. Turim bulves, dabar tik belieka jas sutarkuoti. Galima tarkuoti su burokine tarka, bet kadangi aš turiu mechaninę tarką, tai sutarkosiu su ja. Man bus pačiam paprasčiau ir lengviau. O jeigu jūs neturite, tai teks jums ilgiau patarkuoti su rankomis. Tad susitarkuojam visas bulves. Dabar įmušam kiaušinį, įberiam druskos ir pipirų. Ir viską išmaišom. Įkaitinam keptuvę su aliejum, susimažinam ugnį iki mažiausios, pasiemam mūsų bulvinių blinų masę, iš jos formuojame bulvinius blinus ir dedame kepti į keptuvę. Kepsime apie 5 minutės vieną pusę ir 5 minutės kitą. Aišku, niekur nenueikite, nes gali arba iškepti anksčiau, arba vėliau. Tai turėsit prižiūrėti. Dabar versime į kitą pusę. Kaip matote, gražiai apskrūdo mums, apkepė vieną pusę ir dabar paliksime kepti dar 5 minutės kitai pusėj.
Taigi iškepė mūsų blinai, dabar jos patieksiu ant stalo ir pažiūrėsim, kaip jie atrodo. Skanaus! Jeigu jums patiko šitą laidelę, būtinai palaikinkit, pasubscribinkit, pasidalinkite ir sekite mane toliau. Su jumis buvo aš Rička, čia mano laidelė pasirinkimas pats, naujas sezonas, kita serija bus lygiai po savaitės. Iki. 3, 4. Iki grybkių.